Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai ieško dviejų tamsaus gymio vyrų, įtariamų auksinių vyriškų žiedų vagystę iš juvelyrinių dirbinių parduotuvės. Rugsėjo 5 dieną apie 14:30 Elektrėnų savivaldybėje, Elektrėnuose, Rungos gatvėje, į juvelyrinių dirbinių parduotuvę Tomas Gold užėjo du tamsaus gymio jauni vyrai, kurie žvalgydamiesi į vitrinas pardavėjas paprašė parodyti auksinį pakabuką. Pardavėjai atidarius vitriną ir pasilenkus paimti norimą apžiūrėti aukso dirbinį, vienas vyrų tuo metu paėmė iš vitrinos lentynoje stovėjusi stovą su 6 auksiniais vyriškais žiedais. Kaip paaiškėjo, šie parduotuvės vaizdo kamerų užfiksuoti vyrai į Elektrėnus atvyko raudonu Škoda markės automobiliu su užsienietiškais registracijos numeriais. Policijos pareigūnai prašo visuomenės pagalbos. Asmenis, atpažinusius ir galinčius suteikti informaciją apie šiuos vyrus, susisiekti su Vilniaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnais telefonu 85-271-6007 arba skambinti bendruoju pagalbos telefonu 112.